mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Utenos, tiesioginę transliaciją, kurią pristato Štil. Čia Betsafe Lietuvos krepšinio lygos vakaras, trečiadienio vakaras, kiek neįprastas laikas, bet Lietkabelio pastarajame ture prametė visus keturis dvitaškus Valinskas. Šio rungtynės pradeda taiklių metimu, atsako jam ir Aržiai Kaulas, ganėtinai lengva. Radzevičius prižiūri dabar Valinską, Beniušio užtvarą, perdavimas nuo parketo ir čia įdėlytis. Ir čia pameta kamuolį Marius Valinskas, rytas vėl bėga į priekį, Aržiai Kaulas, dar du jo lengvi taškai. Dar kartą su dešinę ranką. Vilniečiai, kas nėra taip jau labai blogai. Čia Starksas jau padaro klaidą, Veliškai būdos aikštelę, agresyviai, į dešinę pusę du taškai. Atgal atvestos kamuolys, Derevičius laisvas, atidaro jų vis tritaškų sąskaitą. Bet truputį eidama daugiau pagalbos nuo Marius Valinskas ir jis nubaudžia. Bėga Federevičius į greitą į polimą ir dėjimas išaus. Atsisako ten užtvaras, bandė atsisakyti, antrą kartą tai padaro. Galiausiai lieka 2 prieš 1 situaciją, meta atšokęs Fosteris, 2 taškai. Ir čia turbūt prie sąskaitą. Stiliau šį kartą rezultatas yra skirtingas. Ir čia vėl bėga į priekį Juves, Kučius Mitas pats užbaiginėja ataką, 3 prieš 1. Apšvarina Martyną Echodą. Juve vėl pasileidžia į priekį, vėl Starksas čia sprendžia mūsų. Rytas pradeda. Atsiprašau, Benediktė nuėjo nuo stiprios pusės, tenai įsigynė patyčiai Starksas. Iš kart jį nugalė į krepšį, bandys nusausminti Lecką, iš kart ateina pagalba, šį kartą iš stiprios pusės Vilniaus ryto komandoje. Skučius Mitas iš kart sneigia tritaškį. Starksas. Geras perdėjimas būtų. Oi, ištelė ir Beniušio dėjimo taikės pirmai toli. Kaulas eina į kontaktą. Uah, koks sunkus metimas. Yra 5 sekundės. Skučios agresyvus, geras perdavimas į kampą. Metimas yra taiklus, galiausiai jį pataiso. Smogas metimui. Atidavė kamuolį Šiauliučius į pametę. O čia Justinas Gorimas su visiškai... Galiausiai gauna kamuolį, gauna užtvarą. Eina į baudos aikštelį ir kokie tu nukštai. Gorimas Fosteris į baudos aikštelę. Kažkai su pražanga. Zacharis Simonsas. Dalykus kurti TG Starksas. Dabar prieš Masiulių lieka Skučius Mitas. Palaiko gyvą driblingą, platų žingsniai. Metimas yra netikslus, bet čia Zacharis Simonsas. Savo sąskaitoje. Kanava. Į baudos aikštelę. Agresyvus. Du taškai. Gerai ten atitvėrė ir po krepšių buvęs namų aikštelės pranašumą. Sveikinimai su tuo Utenos komandai. Utenos ekipos trenerių štabui, vadovams.